Prie tvarkomo Raseinių rajono kultūros centro pastato šiandien nemažas sujudimas. Atkeliavo iš tikrųjų įspūdingai atrodantys augalai. Pakalbėkime apie tai, kokie augalai yra atvežti šiandieną prie kultūros centro ir kokia tikimybė, kad jie prigis tokia didelė. Tai atvežti pavėsį mėgstantis visžaliai augalai. Daugiausia tai yra rododendrai, kur džiugint žydėjimų pavasarį. Turime tokius įdomesnius medžius kaip parotėja persika, kuri rudenį įspūdingai atrodo labai savo ryškia lapyje. Šitie augalai atvežti iš apie 120 metų skaičiuojančio medelyno Europoje. Tai labai didelė patirtis ir tikrai aukšta kokybė augalų. Tai apie 95%, kad prigis yra tikimybė statistiškai, bet dar nėra tekę susidurti su tuo, kad reikėtų jau pakeisti ten kažkokią žymę dalį augalų. Tai, o koks maždaug skaičius, kiek sakėt rudodendrų, bet aš matau, kad mašinoje dar yra didelis kiekis augmenijos. Bendrai tai kiek? Yra apie 400 augalų veislių ir rūšių atvežta. Pagrindė smulkus augalai, krūmai. Didžiųjų augalų yra 8 rododendrai atvežti, 4 parotijos ir ožekšniai berods, 4 negaliu tiksliai dabar pasakyti. Tai žodžiu, jūs susodinat, jūs pasirūpinat, o paskui visą grožį jau darbuotojom, ar ne, teks puoselėti ir prižiūrėti. Taip, aš tiesiog prižiūriu projektą, kad būtų įgyvendinama tinkamai, pats esu kraštovaizdžio architektas, tai truputį pasistengsim padėlioti vietoje, kaip atrodo viskas, nes kaip visada projekte vienaip matom, o vietoje, kai susidėliojom gyvas vis dėlto daiktas, kiekvienas individualus, tai truputį reikia kažką pakeisti, o po to viską atliks darbuotojai.